Ką apmaudžiais pralaimėtos varžybos, iš tikrųjų vėl įkritom į tokią dobelę ir pastoviai, nežinau, kažkodėl namuose mes nesužaidžiam gerų varžybų. Toks jausmas, kad kartais išvyko netgi geriau žaisti, ar nežinau, čia įtampa jaučia žaidėjai, ar kas čia yra. Toks ir lyg išėjom susikaupę, susikauti ir kovėmės normaliai, bet vat, sakau, tos dobės ir to kamuolį prarandam, to nepataikom ir būna, kad iš pokrepšio prametam. Taip ir galnas. Treneriai pradžioj pradėjot be trijų savo pagrindinių lyderių. Griciūnas neišėjo Gailius, neišėjo ir Želionis, bet pradžioj labai gerai bėgot, kontratakas turėjot geras ir rinko taškus tokiu būdu, varžovai turėjo trumpą solo. Kodėl šito nebuvo antrojo rinktinių daly, trečiam kelnikai duobė krytot? Nu, nežinau, čia sunku tą pažiūrėti, čia tokie taktiniai sprendimai, iš pradžių biškį tokio greičio, kad turėtumėm, paskui išeina tie lyderiai, duoda savo, buvo tokia taktika ir tiek. Bet žinojot, kad varžovai žais nuo 8-ėse, 9-ėse, kad reikia bėgti prieš juos? Jo, žinojom, kad jie 9-ėse, nu, su Utena nepribėgiosi, jie ir yra tokia komanda, kad mėgsta greitą žaidimą, turi tokius neaukštus žaidėjus iki ketvirtos pozicijos, kurie gali veržliai žaisti ir netgi kurti. Tai sudėtinga su jais, jeigu įsivelsi tą žaidimą, tai nieko gero nebus, bet nu, pradžiui bandėm tą daryti. Ar buvo variantų tokių sužaist per jūsų didelius, kada Rokas Gusys ant suolo sėdėjo? Ne, tai faktas, kad buvo, tai ir bandėm padaryti, bet sunkiai sekėsi įvesti kamuolį, paskui ir išpasuoti. Pasipylė klaidos, jiem pasiteisino. Bet kova dėl atšaukusių kamuolių laimėjot, metimų į žaidimą atlikot praktiškai tiek pat. Taiklumą pritruko, meistriškumą ar ko? Taiklumo mums trūksta, taiklumo, kad vien per rankas mesdamas tu čia nieko neįmesi, reikia, kad kažką sukurtų, daugiau laisvesnių metimų būtų, iš tikrųjų, vat, šito mums trūksta kažkiek. Iš Julių Siusiko nesitikėjo daugiau prieš savo buvusią komandą? Iš tikrųjų, Julių mažiau naudojam vien dėl to, kad jie žaidė mažų penketų. Ačiū, sėkmės. Na ką, neramu buvo. Taip, ne, šiaip ramus buvo, likau po rungtynių su dzūkais, nes pamačiau, kad galima žaisti ir šitokią rotaciją, bet su vienu centriuku tokiu ir tas man kažkaip tai suteikė ramybės. Nebijojau dėl puolimo, bet neramu buvo dėl kaip apsiginsim, vis dėlto, nu Klaipėdą reikia pripažinti, nu mėsos turi tikrai geros tokios, nu gal ne eurolyginės tos tokios, bet Tų raumenų turi bent jau Eurocupinę, tikrai ten, nu, stiprus vyrai tokie, dideli, masingi, aš nesakau, kad mes ten kitokie, bet ta prasme, kad jie tikrai puikią komandą turi, tai buvo neramu, kaip mes ginsimėms tam tikras situacijas, bet aš manau, kad pakankamai neblogai pavyko, vis tiek namuose išlaikėm juos iki 800 taškų, tai yra geras darbas, buvo tų klaidų aišku, buvo ten nebaudavimų, kur nereikia, kur jo, bet šiaip reikia pasidžiaugti pergalę. Tikrai džiaugiuosi, nes nugalėjom stiprią komandą iššūkai. Rungtynių pabaigoje truputėlį buvo neramu, ar ne? Varžovai užspaudė, perėmė kelis kamuolius, per anksti atsipalaidavo? Ne, kad neramu nebuvo, taip kontroliavom. Jeigu taip atvirai neramu nebuvo, gal neramu buvo vienintelį momentą, kada Patrikas prasiveržė, buvo gal 9 taškai ir prametė iš pokrepšio. Tai va ten šiek tiek jau neramu galvoju, po šiams pipkiu, nu toks visiškai laisvas iš pokrepšio. Prametė ir ten greitą ataką organizavo jie, bijau kokio to greito tritaškio, bet mes pakankamai gerai ten susitvarkėm. Tai va ten buvo šiek tiek neramu, kad jie gali per tą momentą grįžti rungtynės, o šiaip visa kita ten 10 taškų, 10-8, likus ten sekundėm, nu tai jau tu kontroliuoji visiškai tas situacijas. Kas yra gerai, kad mes laikom kamuolį labai protingai, iki 10 klaidų darom jau eilę, nu ne eilę rungtynių, bet nemažai rungtynių. Be jokios abejonės, šiandien nepataikėm savo tų tritaškų, kur buvom, nu, taip sakyčiau, per laisvi. Net vyrukai sako, nu, kad per daug laisvas buvo, tai va, tai buvo per daug laisvų metimų, kur galėjom, nu, žymiai dar paprasčiau pabaigti rungtynės, tikrai nepataikėm ten prieš jų tą aikštę. Tai va, tai prieš jų avantiūrą, aišku, jie darė tą avantiūrą, bet mes tik tai, kad nepasinaudojom tą progą dar labiau nutolti. Bet darbas geras buvo.
Kol Rokas ilsisi, kol Norbertas negali, tai Vytautas žaidžia centro. Mano nuostabus centriukas Vycka. Fantastiškas, tik tai nu, neįdeda į krepšį. Bet ne, Vytas, vat, kažkas mane teisė, kada aš išleidau praeitais šiame metais 3-3. Tai yra didžiulis Vytautui, kaip čia, įgavimas patirties, kaip reikia dirbti, kaip reikia muštis baudos aikštelėje. Jis niekada toks nebuvo, kareivis. Jis dabar perminė kamulius, griūna ant kamulių, išmušinė. Jisai puikų darbą dirba dėl to, kad išmoko baudos aikštelėje darbuotis. Tai vat, čia kas nori, man gali, ką nori sakyti, bet 3-3 yra gera platforma įgauti fiziškumui, individualiam meistriškumui, galų galę charakterio grūdinimui. Tai vat, galbūt Vytui to trūko, dabar jisai yra, nu, tikrai patikimas geras kareivis. Žiūrėjusi, kad jį turi komandą. Agresyvumą vėl jums netrūko, vėl baudų labai labai daug. Toks. Taip, na... 37 baudų metimai. Taip, žinojom, kur ten jie kažkaip tai silpnai laiko kurią vietą ir per ten bandė mušti, nu jiems neišėjo nieko kito daryti, kaip tik tai ten bauduoti. Galų galiai yra Patrikas, kuris tikrai agresyvus žmogus irgi yra, kur nelengva jį sulaikyti iš tam tikrų vėlgi situacijų, kur mes jam suteikiam situacijas, tai natūralu, kad mes agresyvumą, tai labai svarbu, kad mes jį išlaikėm. Nustebino, kad varžovai neišleido 3 savo lyderių į starto penketą. Benas neišėjo, ir Gailis neišėjo, ir Želionis neišėjo pradžioj. Aš tikrai taikiau, sakykime, priešingus visada bandai labiausiai pataikyti. Jo, gal kad Gailis neišėjo, tai turbūt keista, bet man svarbiau buvo, kaip mes, kad susiginsim. Aš žinau, kad man reikia aukštesnių žmonių ir Gecas dėl to nestartavo, tam, kad jie mūsų ten irgi neužpaustintų, nepradėtų mūsų per vidurį. Tai va, nes ir taip jau neturim, bet šiaip gerai susitvarko. Kada Norbertas galės prisidėti ir kada jau nebežaisit aštuoniese? Manau, kad Norbertas dar užtruks visą naujų metų tik tai. Tai vis tiek tai skilimas kauliuko, tai tikrai be naujų metų, aš manau, vargiai mes jį turėsim. No, kita prasme, tai labai smagu, kad mes galim kentėti, taupyti pinigus, kaupti mėnesis po mėnesio pinigus kažkokiam tai centrui, kurio dar neturim, kurio dar nėra. Yra vienas padangė, bet jo ten nepaleidžia. Komanda vis dar, tai vat laukiam, o tų, kurių norim, tokių, kokių norim, tos pinigų kokybės santyka vis dar nėra, sakykime. Tai manau, kad tos pergalės prie esamos rotacijos mums leidžia jaustis patogiai ir palaukti. Palinkėsim likti pergalių kelyje, treneri. Ačiū.